Sveiki visi šį sekmadienio vakarą įsijungę BetSafe Lietuvos krepšinio lygos tiesioginę transliaciją Šiaulių arena. Jūsų ekranuose abi ekipos pasidalino po 10 pergalių. Tokia lygybė čia, Laras Fridrikssonas ir jo Reidas atidaro savo... Geras perdavimas čia, jūs tas Furmanavičius. Montašernius, pažiūrėsime, kaip pavyko tą padaryti šį vakarą. Šiaulių sėkmingas epizodas gynyboje ir Martynas Varnas. Mažiau nei 4 minutės iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Perima galiausiai kamuolį prie nusibet. Gilvydas Biruta. Jo, dėjimas iš viršaus. Beje, pirmasis mačas su prie nusibet nekoks. Buvo Eimantui Stankevičiui blogiausio sezono rungtynės, o Dominikas Domarkas. Kamuolį Dominikui Domarkui. Gerai susikeitė ginamaisiais Šiauliai, tačiau leido įkirsti mus kol kas be taškų. Yra vienas naudingiausių Šiaulių ekipos krepšininkų. Geras jo perdavimas Martynas Varnas. Pagalba Sušinskas ne pirmą kartą, jau matome, kaip dvigubina prieš Vanlytą prienų krepšininkai. Ir tas dvigubinimas pasiteisina, pabėga į greitą ataką prieniškį. Pataikymo procentai šiame BetSafe LKL sezone. Markisas Raitas, koks jo reidas pavaržovų ranka. Apie tai, ką ir kalbėjau. Nesiseka šį vakarą pulti varžovų Šiauliams taip kaip įprasta. Dar vienas įbetritas. Fridrikssonas buvo likęs laisvas. Ten Egidijus Dimša laukia kamuolio, jis nesulaukė. O dabar tolimą metimą pataiko. Pagerino savo pelnomų taškų vidurkį. Sargiūnas, jo skrydis ir Kasparo Berzinio pražanga dviejų. Man parkėtų atsidūrė Kasparas Berzinis ištampytą Šiaulių gynybą. Ignas Sargiūnas, dar vienas jo 15 yra įmetęs. Eimantas Stankevičius, jis iš toli, pataiko tolimą metimą. Eimantas Stankevičius, daug esame matę šiame sezone, kaip sugrįžta ir kaip gali sugrįžti rungtynės Šiauliai, tačiau jeigu taip ir toliau. 90-80, tokie apalų skaičiai kol kas dega šviesinti. Nesantas Jonkus. Domarkas. Toli nuo krepšio, suklaidina galiausiai Martyną Varną ir pataiko tolimą metimą. Dominikas bando nutraukti 5 iš eilės pralaimėjimų seriją. Kol kas su Raitui apmaudžiai prameta, jis iš po krepšio, Varnas iš toli. 3 taškai. Ir dabar jau visiško stebuklo reikia Šiauliams. Čia perima kamuolį Ignas Sargiūnas, 2 Justino Jagmano taškai. Aidi finalinė rungtynių sirena ir tai yra viskas. Kovėsi iki galo Šiaulių krepšininkai, tačiau jiems šiek tiek pritrūko. 105-99.